Sveiki, aš esu Aurimas iš Audiotekos ir noriu trumpai paskelbėti apie vieną knygą, kuri Audiotekoje tik ką pasirodė, tai Elio Goldrato Tikslas ir jau ją galite jūs įsigyti Audiotekoje, būtent audio formatu, štai kaip jie atrodo, ir lietuviškai ir galėsite jos pasiklausyti. Bet noriu visų pirma pasikalbėti apie tai, apie ką yra šita knyga, nes man atrodo, kad pavadinimas gali būti šiek tiek klaidinantis. Tai tikrai nemanau, kad tai yra universaliai visiems tinkama knyga. Visų pirma, tai nėra knyga apie tikslus, kaip kad mes tradiciškai bent jau tą įsivaizduojame. Ar ne, kad yra, sakykime, smart tikslų siekimo metodika, kad yra hard, yra dar, na, kaip kompanijose siekti tikslų įvairiausių metodikų apie tai, kaip, sakykime, nuleidimo tas procesas vyksta, na, kaip pavyzdys yra keturios vykdymo disciplinos, ar ne, Franklin Covey metodika, apie ją beje yra atskira audio knyga, audiotekoje, kuri taip ir vadinasi keturios vykdymo disciplinos. Tai šita knyga tikrai nėra apie tai, iš esmės ji yra apie optimizavimo procesą. Tai yra apie tai, kaip įmonė ir specifiškai čia, kaip gamyboje optimizuoti procesus. Ir gamyba, aišku, tą galima labai plačiai priimti, tai nebūtina įsivaizduoti, kad jeigu aš neturiu fabriko ar ne gamyklos kažkokios, tai man tai nebus aktualu. Iš tiesų, jeigu turi verslą, tai jau tau gali būti aktualu, dėl to, kad ten kalbama ir apskritai apie verslo optimizavimą ir koks yra procesas bendrai, koks yra mąstymo procesas. Aš tą knygą atradau, kai man ją buvusiam dar mano darbe, kai aš buvau IT specialistas ir būtent dirbau su sistemo optimizavimu, tiesiog pasiūlė pasiskaityti ją apie tai, kaip, na, kaip aiškiau galvoti apie sistemas. Ir man tikrai šitą knygą paliko labai didelį įspūdį nuo to laiko, tai buvo prieš 10 metų ir nuo to laiko aš ją labai pamėgau dėl to, kad ji apskritai keičia požiūrį į problemas, tai yra kaip spręsti problemas, kaip galvoti apie problemas, kaip taikyti tą vadinamą Sokrato metodą. Taip pat, jeigu teko girdėti apie apribojimų teoriją, tai galima tikrai drąsiai sakyti, kad šita knyga yra pirma knyga apie apribojimų teoriją. Tai yra jos pagrindai pateikti ypatingai lengva forma. Ir vienas toks be galo įdomus elementas yra, kad šita knyga yra parašyta verslo romano forma. Jinai parašyta 1984 metais, ganėtinai seniai, bet tikrai metai visiškai nesudaro skirtumo ir ji yra tiek pat aktuali šiandien, tą labai aiškiai pajausti. Kuo man tai patiko iš tikrųjų, tai būtent, kad tai padeda žymiai lengviau įsiminti, apie ką pasakoja šitą knygą ir paskui visą tą procesą labai vizualiai matyti. Kaip pavyzdys, man, sakykime, didžiausia įspūdį iš tikrųjų paliko šitoj knygoj žygis su šito pagrindinio veikėjo Alekso Rogo sunum ir kaip jie būtent analizuodami šitą žygį, kalbėdami apie tą žygį, tokius įgijo pagrindus būtent ir mąstymo proceso, ir tos apribojimo teorijos. Ir nepaisant to, kad iš tikrųjų tas žygis romano jau toj linijoj būtent sudavė stipriausią smūgį Alekso būtent santokai. Tai jeigu pakalbėt apie tai, apie ką vystosi veiksmą šitoj knygui, tai yra, sakyčiau, dvi linijos. Tai pirma yra gamykla. Aleksas Rogo yra gamyklos vienos vadovas, kurio užduotis yra per 3 mėnesius prikelt, sakykime, iš numirusių bankrutuojančią gamyklą. Ir jeigu jis to nesugebės padaryti per 3 mėnesius, tai tiek visa gamykla bus uždaryta, aišku, 100 žmonių neteks darbo. Ir taip toliau. Ir paraleliai vyksta kitas dalykas, tai yra griūna Alekso Rogo santoka. Ir aišku, kad kadangi jis susiduria su vis daugiau problemų darbe, tai ir santokai tai vis skausmingiau, tos skausmingesnius smūgius suduoda. Tai tokios dvi tikrai įdomios linijos ir būtent įdomu, kad apie šitos du dalykus būtent ir masto naudojant tos pačius Sokrato metodus, tai yra aiškinantis, tai koks yra iš tikrųjų gamyklos tikslas, ir kaip remiantis tuo galima tada viską optimizuoti gamykloje ir atitinkamai, na, ir apie santoką galvoju, okay, tai koks iš tikrųjų santokos yra tikslas, kam mes esam kartu, ar ne, prieina prie netgi tokių klausimų. Bendras mano įvertimas šitai knygai yra tikrai drąsus 10, vien dėl to, kaip šita knyga pakeitė mano paties mąstymo procesą, kiek jinai padėjo man praktiškai, būtent galvojant apie sistemų optimizavimą, kai aš dirbu IT srityje, ir kaip padeda dabar, kai aš jau galvoju apie verslą, kaip apie, sakykime, kaip apie gamybos liniją, kaip apie gamyklą, kur, vėlgi, tu gali galvoti, na, kaip pavyzdys, mes garstame audio knygas, ne, ir vien apie garstymo procesą galima galvoti taip pat kaip apie gamybos liniją, kur tu gali ieškoti taškų,
kur galima, ką galima padaryti, kad tas garsinimas, pavyzdžiui, greičiau vyktų, bet dėl to nenukentėtų kokybė, kad būtų galima tiksliau planuoti, kada bus įgarsinta kažkokia knyga ir panašiai. Tai tikrai visame tame šita knyga labai padeda, dėl to tikrai drąsus 10 ir kas labai dar kartą pasikartosiu, bet kadangi jinai yra pateikta tokia lengva grožinė forma, tai žymiai paprasčiau per tas istorijas, per pasakojimus atsiminti ir dar ir kitiem papasakoti apie tai, ką tu skaitėjai šitoje knygoje. Tai na, forma tikrai buvo pasirinkta ideali. Kas man nepatiko šitoje knygoje? Tai kadangi po šitos knygos aš skaičiau ir daug kitų Goldrato knygų, tai galbūt man dabar vat vėl ją klausant iš naujo norėjusi, kad joje būtų daugiau visko. Tai yra, kad būtų sudėti visi apribojimų teorijos įrankiai, bet, na, aišku, iš tiesų tai smagu, kad ten visko nesudėjo dėl to, kad visa apribojimų teorija yra ganėtinai didelė ir tikrai nemanau, kad įmanoma būtų sutalpinti į vieną ypatingai grožinę, o ne metodinę tokią knygą, ne vadovėlį. Bet tiesiog norėjosi, ne? Nes aš žinau ir apie realybės medį, kuris yra kitas įrankis, kuris šioje knygoje net nebuvo aptartas, taip pat ta BDR visa nebuvo labai labai plačiai aptarta šitoje knygoje, tik tai patys tokie kertiniai principai, tai skaitant atrodo, aha, norėtųsi pasigilinti į vieną ir į kitą aspektą, bet na, iš tiesų nelabai manoma būtų tikrai į tokią vieną knygą sutalpinti tiek daug ir jau vien iš šios knygos iš tikrųjų išsinešiau aš labai daug. Dar gal vieną tokį trūkumą paminėčiau, tai vienoje vietoje gale buvo tokia šiek tiek labiau suvelta vieta, ten jau visiškai pabaiga knygos, kur norėjosi, na, greičiau galima būtų pajudėti. Ten tiesiog vyko kelias dienas iš eilės susirinkimai darbuotojų ir jau atrodė, kad, na, hebra, galėtumėt jau biškį greičiau pajudėti. Ir ten tikriausiai buvo koks geras pusvalandis tokio suvelto klausimo, kur galvoju, nu, ne, jau po truputėlį pradedu nusibosti, bet aišku, paskui viskas įsivažiuoja. O dabar pasikalbėkime apie tai, kas man patiko šitoje knygoje. Tai aišku, patiko labai daug kas ir neveltui šitos knygos įvertinimas yra 10, bet pirmas dalykas, ką šiek tiek gal jau pasikartosiu, man labai patiko pati forma, kaip verslo romanas. Ir aš labai džiaugiuosi, kad Goldratas šitai knygai pasirinko parašyti bendrą autorių, Jeff Coxą, ir jis yra tikrai, tikrai superinis knygų rašytojas, kuris sugeba sudėlioti tą visą veiksmą taip, kad tikrai traukia tave į pačią knygą, tu pats bandai išspręsti visą tai, bandai galvoti, tai kaip čia toliau veiksmas pasisuks ir taip toliau. Ir tikrai sukūrė didžiulę pridėtinę vertę. Toliau, pats mąstymo procesas, tai yra na, apribojimų teorija kaip mąstymo procesas, man, na, aš manau, kad jis yra geniali ir man tai tikrai paliko tokį gilų įspaudą, ne tik, kad, o kaip tai yra faina, bet kaip tai iš tikrųjų yra praktiška. Aš ją labai plačiai taikiau savo IT srityje ir plačiai taikau ir dabar galvodamas apie būtent kaip optimizuoti savo verslą. Grįžtant prie romano linijos, tai pati ta šeimininė krizė, šeimininės problemos, kurios yra gvildenamos knygai, na, aš manau, ir ką aš girdėjau iš tikrųjų jau išskaičius iš tą knygą, kad ji yra tikrai labai aktuali ir būtent aktuali tiems žmonėms, kurie, na, yra taip įstrigę į savo darbus, tai yra siekia tobulumo savo darbe, pastoviai leidžia ten viršvalandžius ir panašiai. Ir na, tos problemos tikrai yra labai aktualios, tai dėl to, jeigu jums įdomu verslas, įdomu gamyba, tai greičiausiai, na, labai tikėtina, kad su panašiom problemom susidursite ir savo šeiminėm gyvenime, su kokiam susidūrė iš tos knygos veikėjas Aleksas Rogo, tai nuo to skaitimas tik tai pasidarys dar įdomesnis. Ir negaliu nepaminėti įgarsinimo. Tikrai Paulius Čižinauskas super, super atliko šitą audio knygą, tai labai rekomenduoju, na, bent jau užsukti audio tekas svetainę, pasiklausyti, kaip skamba šitą audio knygą ir pamatysit, tikiu, kad jums taip pat paliks didžiulį įspūdį. Taigi, jeigu norite iš arčiau susipažinti su apribojimų teorija, mąstymo metodu, kurį išpopuliarino ir atrado Elija Goldratas. Beje, Elija Goldratas nors jis yra fizikas, teoretikas, bet iš tiesų jisai buvo konsultantas, labai brangiai apmokamas konsultantas ir kiek man yra žinoma, jis yra net ir vieną įmonę Lietuvoje konsultavęs ir būtent ten pasiekė labai labai gerų rezultatų, tai yra padėjo jiems suoptimizuoti jų gamybą. Jeigu norite išgirsti įdomią istoriją, jei norite sužinoti, na, kas yra tas optimizavimas, kaip vyksta optimizavimo procesas ir netgi pritaikyti visą tą optimizavimo procesą tiek galbūt jūsų kasdienybėje, tiek, nežinau, galbūt jūs esat verslo savininkas, gal vadovas, tai visos to žinios neabijotinai jums bus labai praktiškos.
Tiesiog rekomenduoju pasiklausyti, pradžiai galite audiotekoje, tiesiog įsidėkti audioteką programėlį ir pasiklausyti 37 berods minučių nemokamos ištraukos. Ten yra pirmas skyrius visas nemokamai prieinamas. Ir matys, jeigu iš tikrųjų jums patiks šitą audio knygą, patiks kaip jinai garsinta, sudomins savo veiksmo liniją, tai tikrai labai rekomenduoju ją ir pasiklausyti. Tai tiek, tokia trumpa šitos knygos apžvalga. Ačiū labai visiems, kad peržiūrėjot. Aš Aurimas iš Audiotekos ir iki kitos knygos apžvalgos.